Pirmosios istorijoje automobilių lenktynės įvyko dar 1894 metais. Ir jas laimėjo ne kas kitas, o vos 3 arklio galės turintis Peugeot markės automobilis. Tą kart vairuotojui su automobiliu 206 km atstumą iš Paryžiaus į Ruaną pavyko įveikti per vos 6 valandas ir 51 minutę. Skamba juokingai, ar ne? Na, tai įvyko prieš beveik 130 metų. Dabar Peugeot automobilį atrodo štai taip ir važiuoja gerokai greičiau. Na, o šiandien mes išbandom 2018 metais pagamintą Peugeot 3008. Po kapotų 1,6 dizelis, generuojantis vos 120 arklio galių, kombinuotas su mechanine pavarų dėže, varantis ratai priekinį, o į aplinką išmetamas CO2 vos 108 gramui vienam kilometrui, vadinasi jokio taršos mokesčio. 3008 turi jau 2 kartas. Pirmoji startavo 2009 metais ir buvo nei truputį šio nepanašiai šią ir buvo gaminama iki 2016. Būtent tada atsirado štai ši, jau gerokai pasikeitusi, antroji karta, kurią gamintojas ir iki šiol pardavinėja naują. Tik tiesa, jeigu pirksite tokį automobilį naują, jis bus truputį pasikeitęs, nes 2020 metais buvo išleistas faceliftas, kuris, mano galva, net labai naudą. Antros kartos 3008 būtų galima rasti su net 16 skirtingą galią turinčių variklių. Variklių gamoje yra benzinai, dizeliai, plug-in hibridai ir net mild hybrid sistemas turintis modelį. Pats silpniausias 1,6 dizeliukas panašus kaip turim šiandien tik su vos 100 arklio galių. Galingiausias taip pat 1,6 tik jau benzinas kombinuotas su plug-in hibridinė sistema ir kartu elektrinis bei benzininis varikliai gali sugeneruoti net 300 arklio galių, kas yra ne taip jau ir mažai tokiam nedideliam SUV. Na, 2016 metais automobilis dalyvavo Euro NCAP saugumo testuose ir buvo puikiai įvertintas. Ne tik pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą, bet ir puikiai pasirodė apsaugodamas suaugusius keleivius sėdinčius viduje bei vaikus sėdinčius specializuotose kėdutėse. Kas yra labai labai gerai, jeigu turi šeimą. Autoplius.lt portale šiuo metu yra daugiau negu 100 tokių modelių skelbimų, tad ko gero išsirinkti gali kiekvienas. Dominuoja dizeliai, nemažai yra benzinų, bet aišku galima rasti keletą ir hibridinių tokio modelio versijų mūsų portale. Jeigu gamintojai su sekančių modelių kartais į truputėlį padailina, tai šį kartą pasikeitė visos absoliučiai automobilio detalės lyginant su pirmąja karta ir tai yra nuostabu, nes mano subjektyvė nuomonė pirmoji karta buvo siaubingai baisus automobilis, o čia jau visai neblogai atrodantis daiktas. Priekyje turime išraiškingus, pakankamai siaurus žibintus su dienos ledais. Paprastai žibintai šį kartą yra tiesiog halogeniniai, bet toks automobilis gali būti ir su full LED žibintais. Na, aišku, per vidurį dar turim chromo prisotintas grotas. Automobilio ilgis 4,45 m, nėra jis toks jau labai ir ilgas, tuo tarpu prošvaisa beveik 22 cm, tai reiškia, pakankamai nemažą kliūtį su jo pervažiuoti turėtų pavykti. Iš detalių turim originalius 18 solių ratlankius, kurie mano galva puikiai tinka prie juodos spalvos kėbulo, stogo bagažinės laikiklius, šiek tiek chromo, tonuotus langus ir vienas be nemaloniausių elementų čia yra durys, kurios užsidaro labai žemai ir uždengia slengsti. Vadinasi, jeigu automobilį lipsit su baltom kelnėm ir priliesit slengsti su savo klešne, ta klešne tikėtina, kad neišsipurvins. Na, o gale turim pakankamai nedidelį, bet solidų spoileriuką. Labai dailius ledinius sodriai raudonus žibintus, kurie man patinka. Ir parkavimo jutiklius, kurie bus jau standartiniai tokio modelio komplektacijai. Na, jeigu šis automobilis jums patinka, tačiau turit pakankamai didelę šeimą, spauskit ant nuorodos esančios kampe ir pamatysit šiek tiek padidintą jo brolį pavadinimu 5008. Kaip žiūrint į automobilio kėbulą, taip ir interjere dizaineriai pakeitė viską iš esmės ir ačiū Dievui, nes automobilio interjeras atrodo ir stilingai, ir išskirtinai, kas iš tikrųjų yra retai pasitaikantis dalykas ekonominės klasės automobiliuose. Tiesa, spalvos šį kartą pakankamai įprastos, šviesios lubos, tamsi centrinė konsolė, tamsios sėdynės, bet turim ne tik sidabrinės spalvos apdailų, bet turim ir anglies pluošto imitacijos apdailą. Iš esmės, vaizdas tikrai geras ir man dar labai patinka vienas elementas, tai štai ši vieta, kuri puikiai atskiria mano kaip piloto vietą ir keleivio vietą,
O pagrindiniai pasirinkimo mygtukai ir ekranas yra pasukti į vairuotoją. Tai reiškia, aš vairuodamas viską iš tikrųjų labai patogiai ne tik tai matau, bet ir puikiai pasiekiu. Na, o dabar pažiūrėkim į kokybę. Tai vietos, kur dedu alkūnės, atvirai pasakius, kietesnės negu paskutiniuose mano bandytuose modeliuose, bet šiek tiek minkštumo turi. Čia neblogai. Truputį traška, bet detalės lygi ir pakankamai minkštos. Ir čia netgi minkštos. Na, okei, detalių kokybė lygi ir nebloga, bet panašu, kad surinkimas čia prastas, čia geras. Na, dabar pereikim prie sėdynių. Tai jos, na, nėra pačios pigiausios, vien dėl to, kad odinės šiek tiek prilaiko iš šonų, šiek tiek prilaiko mano šlaunis. Taip pat yra šildomas, aišku, tie sėdynių šildymo mygtukai šį kartą atrodo taip lyg būtų įdėti pavėluotai, o nebūtų standartiniai komplektacijų, labai keista. Pačios sėdynės turi minkštumo, bet ne per minkštos, bet ir ne per kietos, sėdžiu pakankamai patogiai. Tiesa, šį kartą jos valdomos mechaniškai, bet tokiam automobilį būtų galima rasti elektra valdomos sėdynės. Na, o kalbant apie vietos kiekį, tai čia viskas labai gerai. Didelis žmogus tikrai tilps, na, o mažas žmogutis irgi galės tiek arti prisitraukti, tiek labai labai aukštai pasikelt sėdynę ir viską puikiai matyti. Perkim prie multimedijos. 8 colių įstrižainės, tai dydžio tikrai pakanka, čia gali labai daug dalykų pagal save individualizuoti. Prastesnėse komplektacijos nerasit navigacijos, bet čia bus bet kokiu atveju Apple CarPlay, Mirror Link, Android Auto sistemos, tai galėsit naudoti savo navigaciją, tai kaip ir tai nesvarbu. Iš esmės, vizualizacijos neblogos, vieną ar kitą meniu rasti ar kažkokius tai elementus esančius jame rasti iš tikrųjų pakankamai lengva. Ko gero, didžiausias minusas tai yra multimedijos greitis, ji nėra ypatingai greita, bet nėra ir viena lėčiausių rinkui, tai čia yra toks, na, kaip ir nebaisiai didelis, bet šioks toks minusas. O valdymas šiek tiek pagreitina apačioje esantis greitėjai mygtukai, kuriuos palietus esat nukeliami į vieną, antrą, trečią ar ketvirtą meniu. Įdomus dalykas, pagrindinio meniu mygtuko nėra. Nei čia, nei kažkur ekrane ir pagrindinį meniu pasieksi tik su trijų pirštų kombinacija. O jeigu jos nežinot, tai ko gero niekada ir nepasieksit. Klimato kontrolė šiame automobilyje jau nebėra valdomo fiziniais mygtukais, ir čia ko gero yra vienas iš didžiausių valdymo minusų. Tiesa, nėra ir pati blogiausia čia situacija, nes paspaudus vieną iš greitųjų mygtukų iš karto su perkeliamas į klimato kontrolės ekraną, o pačios piktogramos nėra tokios jau labai ir mažos, tai ko gero net ir vairuojantis pasiekti ar vieną kitą paspausti nebus taip sudėtinga. Aišku, turbūt ir čia didžiausias minusas yra greitis, bet kaip minėjau, na, viskas dar pakankamai tvarkoja. Vairuotojo ekranas daugiau nei 12 colių įstrižainės ir tokį rasit jau standartiniai ekonominės klasės automobilio komplektacijų, kas yra pakankamai reta ir iš esmės jau įspūdinga. Pats ekranas, na, veikia vėlgi vidutiniškų greičių, bet čia galite rasti daugybę įvairiausios informacijos. Čia yra ne viena ir ne dvi skirtingos vizualizacijos, jas keičiasi tiek pačiam tai darant, tiek perjungiant važiavimo režimą. Jeigu turit važiavimo režimo pasirinkimą geresnėse tokio automobilio komplektacijose, čia galima matyti važiavimui skirtą informaciją, saugumo sistemų informaciją ir taip toliau. Iš esmės, tas ekranas man patinka. O aišku, jisai yra valdomas multifunkcinio vairo pagalba. Pats vairas mažas su nukirstu viršumi ir nukirsta apačia. Logiškai apačia yra nukirsta dėl to, kad mes turėtume šiek tiek daugiau vietos kojom. Viršus yra kirstas, kaip patys Peugeot sako, dėl to, kad bet kokio dydžio ir sudėjimo žmogus galėtų nusistatyti patogią važiavimo poziciją ir vairuotojo ekraną visuomet matytų per vairo viršų. Tai pasakysiu taip, man šita formulė tikrai veikia, bet žinau žmonių, kuriems šita formulė ir neveikia, tai ko gero šitą vietą reikėtų išbandyti kiekvienam individualiai. Nu, o pats vairas ne tik malonus lietimui, bet ir kaip minėjau multifunkcinis, šį kartą nešildomas, o jeigu turėtume automatinę pavarų dėžę, dar už vairo rastume ir pavarai permesti skirtas mentelės, kurios sukasi kartu su vairu, irgi šioks toks malonus elementas. Na, o dabar dėtuvės. Tai duryse turim sąžiningas ir didelės dėtuvės, kur yra atskira vieta buteliui ir daiktams šalia. Čia kairiai vairo pusėje turim, na, maždaug 2 cm gylio dėtuvėlę, kur galbūt būtų galima įsidėti keletą centų, nežinau. Čia turim dėtuvę telefonui su bevielio įkrovimo funkcija. Štai čia du puodelių laikikliai, atsidarantis porankis su štai tokia dėtuvėlė, bet iš esmės jis yra žiauri gilus ir netgi truputėlį nueina į priekį, tai čia labai daug daiktų tilps.
Na ir paskutinė lietuvė yra štai šioje vietoje, kurios dydžių iš esmės aš irgi esu tikrai patenkintas. Dabar pažiūrėkime vietos kiekį gale. Kaip visuomet, sėdžiu pats už savęs, taip kaip vairuoju. Mano sėdėjimo pozicija pakankamai stati, bet ko gero būtent dėl to aš ir turiu čia pakankamai vietos, nes priekyje, na, lieka bene po centimetrą, bet keliai dar nesirėmė į sėdynę. Galvai vietos labai daug, jeigu turėtume panoraminį stoglangį, vietos būtų truputėlį mažiau, bet ko gero vis tiek patogiai tilpčiau. Viduryje turim gan patogiai sėdynę, kurioje yra daug vietos, pėdom taip pat daug vietos, tai ko gero ir trysia kažkiek čia būtų galima pavažiuoti. Turim langą, ačiū Dievui. Deja, jis atsidaro ne iki pat apačios, aš jį uždarysiu, kad nesušalčiau ragą. Porankis su dviem podelių laikikliais, taip pat dar turim ir skylę, kuri mums padeda vežti slides, šakę ir kitus dalykus. Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimai, kurių dangtelių nepamesim, nes dangtelių jie tiesiog neturi, ačiū Dievui. Čia turi mažą dėtuvėlę, po kišenėlį už kiekvienos sėdynės. Na ir ko gero viskas. Dabar pažiūrėkime bagažinę. Jos talpa 520 litrų, maždaug per vidurį tarp konkurentų, nes Sportage'as turi 480, Ravas ketvirtas 580. Vienas pačių fainiausių dalykų yra tai, kad, na, ne tai, kad dugnas yra dvigubas, kas jau yra gerai, bet jeigu reikia apsikrauti labai daug daiktų ir neturit kur padėti bagažinės uždangalo, jis labai triukšmingai, bet telpa po dangčiu. Toliau, labai maloniai paros rankenėlių pagalba atsidaro sėdynės, dugnas tampa visiškai lygus. Toliau, turim netgi štai tokias vietas, kurios mums prilaiko tą dugną, jeigu kažką kraunam. Tuomet turim vieną 12 voltų jungti, porą labai mažų kišenėlių, 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui. Na ir iš esmės, puikia didelė bagažinė. Na dabar keletas problemų. Dizeliniuose modeliuose pasitaiko problemų su kietųjų dalelių filtru. Dalis tokių 3008 modelių vairuotojų susidūrė su programinės įrangos problemomis. O kai kurie savininkai minėjo pasitaikančias klimato kontrolės problemas. Yra buvę atvejų, kai pučiamas tik karštas oras. Tačiau bent jau kol kas Peugeot 3008 esminių problemų neturi. Dažniausiai jos būtent ir būna susijusios su programinė įranga. Nu, dabar išvažiuojam kelią apsukti ratą aplink kvartalą. Tai įdomus momentas. Nors mažas sportiškas vairas ir rėminančios sėdynės suteikia tokio automobilio iš tikrųjų sportiškumo jausmą, nei sportiškas, nei smagu žodžius čia sakyti negaliu. Taip, lyg ir sukibimo šiek tiek yra įvažiuojantį posūkį, bet greičio didinti tikrai nesinori. Nežinau, vien dėl to, kad vairas sukasi lengvai ir automobilis maloniai manevruoja, su jo ko gero bus pakankamai malonu važiuoti mieste, neskubant. Skubėti automobilis yra tikrai nesukurtas. Ir kalbant apie komfortą, yra visiškai kita situacija. Šiuo metu važiuojam su 18 solių ratlankiais ir su tokiu automobiliu vairavęs ir su 19 solių ratlankiais. Tiek vienas, tiek kitas važiavo labai komfortiškai, vadinasi, ratų dydis labai daug įtakos neturi. Kelio nelygumai, šulinėliai, duobės yra sugeriami pakankamai maloniai ir netgi per gulinčius policininkus automobilis važiuoja gan minkštai. Aišku, jeigu per mažai ir aštrui gulinti policininką nepasirinksite atitinkamo greičio, tai na, gausit smūgį su bet kokiu automobiliu. Bet iš esmės, kalbant apie komfortą, situacija labai gera ir ko gero iš esmės jis ir buvo sukurtas maloniai plaukti miesto ir užmiesčio gatvę. Pavarų dėžė šį kartą yra mechaninė, ji turi 6 pavaras, sankaba nejautri, pavaros metasi labai švelniai, tai ko gero net pats jauniausias vairuotojas su tokiu automobiliu važiuotų labai lengvai. Bet iš esmės nereikėtų bijoti ir automatinių dėžių, jos neveikia taip gerai, kaip sakykim, S-Tronic ar DSG automatinės pavarų dėžės, bet jos tikrai nėra tragiškos ir su jom galima važiuoti. Fakto dėlį, ieškantiem tokio modelio, dar paminėsiu, kad jis galėtų turėti 5 arba 6 pavarų mechaninės arba 6 bei 8 pavarų automatinės greičių dėžės. Aišku, ko gero, jeigu turėčiau galimybę, rinkčiau būtent 8 pavarų automatinę. Kalbant apie sąnaudas, toks variklis, kokį turim šiandien, 1,6 litro darbinio tūrio dyzelis, ko gero važiuos bene taupiausiai iš visų. Turim 6,2 litro 100 km, tai sakykim taip, nuo jūsų vairavimo stiliaus priklauso, bet toks modelis turėtų imti tarp 6 ir 7 litrų dyzelio 100 km. Benzininiai modeliai jums maždaug 1,5-2 litrais daugiau, bet tai irgi nėra tragiška situacija, jeigu automobilis važiuoja su sąnaudom iki 8 litrų 100
500 km. Na, jeigu norit važiuoti dar pigiau, ko gero jau teks rinktis brangiau kainuojantį plug-in įkraunamo hybrido modelį, bet važiuosit ko gero pigiau negu su dizeliu tik tuo atveju, jeigu namuose turit saulės kolektorius ir elektra jums nekainuoja arba kainuoja labai pigiai. Matomumas nėra viena iš geriausių šio automobilio vietų. Priekyje, na, sakykime taip, stiklas didelis, veidrodžiai dideli, viskas yra tvarkoj, bet priekiniai statramščiai stori, vidurinis veidrodėlis kaba pakankamai žemai, tai čia dar susikuria papildoma nematomumo zona. Na, o galės situacija dar prastesnė. Galinis langas labai siauras, tai vaizdą matosi nedaug, o šoniai statramščiai platus, tai išvažiuojant į intensyvų eismą tikrai susikurs nematomumo zona. Na, o kalbant apie garso izoliaciją, tai ji tokia vidutinė, sakykime, susikalbėti, važiuojant 80, 90, 100 km per valandą greičiu pakankamai įmanoma, bet ir dėl didesnių veidrodžių gali girdėti šioks toks švilpimas, variklio darbas kartais šiek tiek gali girdėtis, jeigu maksimaliai, sakykime, akceleruojant to datojų metu, bet situacija tikrai netragiška ir tikrai neideali. Vidutinė. Ar verta pirkti antros kartos Peugeot 3008? Žinot, manau, kad iš tikrųjų verta. Automobilį gal ir trūksta šiek tiek kokybiško valdymo savybių, bet daugiau jis komfortiškas, talpus viduje, praktiškas ir turint omeny metus turi net labai gerą kainą rinkoje. Tai jeigu dar nebandėt, važiuokit ir išbandykit, o aš bičiuliai šiandien atsisveikinu, neužmirškit mūsų palaikint, pasubscribint, pasidalint su draugais, nu ir iki tada.